Labas rytas, sveikinuosi iš savo kambariuko, už kurį mokėjau 70 eurų vakar. Ir kurį pasiėmiau dėl to, kad mane užklupo lietus vakar vėl. Šitas kambarys yra brangiausias, kiek aš mokėjau visos kelionės metu, bet sakė, reikia skaičiuoti labai geri pusryčiai, ypač labai išgyrė administratorė vakar, reikės dabar nueiti ir įsitikinti. Nors ir mokėjau daugiausiai šitą kambarį, bet jisai man priminė kaip bendrabučio tipo tokį kambarį, arba kaip ligoninės palatą. Baltas sienas visiškai ir toks šaltos plytelės. Naktį, kai reikėjo į tualetą eiti, tai labai šalta koja buvo. Ir netgi, žiūrėkite, dušas su šituo celofanu. Ir, kur dar daromas tokios su dviem kranais, aš nesuprantu nesąmonę kažkokią. Čia karštas vanduo, o čia visai šaltas. Ar šiais laikais dar daroma. Nors atrodo, jis nėra sena kriauklė, bet kodėl vis dar daro tokius, nesuprantu. Čia gal toks stiliukas, nežinau, neįsivaizduoju. Ir pats tas viešbutis irgi tokį, kaip atrodo ligoninė, žiūrėkit. Tokia šalta. Gerai, einam dabar pavalgykit. Tenai terasa turėtų būti gal tokia neprasta, su vaizdu į griuvėsius, senovinis Romos griuvėsius. Tai tas dalykas man turėtų patikti. Ir sakė, maistas skanus, pažiūrėsiu. Tai va, čia matosi šitie griuvėsiai tenai, bet į terasą neįsim valgyti, nes šitie staliukai kiaura šlapi dėl vakarykščio lietaus. Eisim pavalgyti tiesiog čia. Šiaip nemažas pasirinkimas. Visai atrodo neblogai. Tik salotų nėra. Iš salotų vien tik tai agurkai, alyvuogės ir pomidorai. Morkytės dar kažkokios virtos čia. Super. Sakyčiau, čia normaliai prasidėjo, tai bus dar ten saldžių viskų dalykėlių, tai prisivalgysiu prieš kelionę, galėsiu mėnesį pusdienį kokį. Taigi, palieku šį ligoninės tipo hostelį ir, kaip čia visi šiltai apsirengę su pūkiniam striukėm. Nors šiandien diena tai labai šilta iš tikrųjų, bus apie 20 laipsnių šilumos netgi. Tai bus visai faina važiuoti. O mano tikslas šiandieną yra nuvažiuoti iki Ispanijos, jau kirsiu Ispanijos sieną. Tai bus pirmas kartas, kai kirtu kitos valstybės sieną su dviračiu. Ir žiūrėsim, kiek nuvažiuosiu toliau šiandieną. Nesu tokio užsibrėžęs kažkokio tikslo, kiek kilometrų padarysiu, bet reikėtų biškį daugiau nuvažiuoti. Nes už 10 dienų į Alicantę atvažiuoja Kristina, kur ji mane tenai pasitiks. Ir iki Alicantės yra apie 900 kažkur kilometrų. Man reikia per dieną apie 90 kilometrų nuvažiuoti. Dėl to reikėtų, dabar mačiau, kad nebus lietaus, reikėtų apie 90 kilometrų per dieną kažkur nuvažiuoti. Arba kai kuriam dienom daugiau nuvažiuoti, kad galėčiau dar vieną laisvą dieną pasiimti. Vakar gal neminėjau, bet apsistojau Tavira miestelyje. Šitas miestelis irgi toks gana gražus. Visi miesteliai gražus Portugalijoje. Tai pradžioj pravažiuokime per tą miestelį ir pažiūrėkime, kuo jisai ir įspūdingas. Šitas miestelis yra įsikūręs ant upės kranto ir jisai yra gana, pasirodo, istorinis miestas. Čia yra suspinusios tiek romėnų kultūros, tiek musulmonų kultūra, kai buvo šita šalis arba šita teritorija užvaldyta musulmonų. O šitas tiltas yra romėnų tiltas. Iš viso yra 3 tiltai čia, kurie kerta upę. Ten dar vienas pėsčiųjų tiltas ir ten automobilių tiltas yra. Ten toliau, o per šitą upę.
Kaip minėjau, šitas nedidelis žvejų miestelis yra įsikūręs tarp nacionalinių parkų. Ir tik tai išvažiavus iš to miestelio, čia gal, nežinau, 500 metrų išvažiavimas buvo. Ir iš karto atsidurėme tokiuose kanaluose, tarp tokių kanalų ir bus dar daug pelkių ir sutiksim daug visokių turbūt laukinių paukščių. Tik tai ne tai. Lemba, flipo visas dviratis. Ir tokius molynus dabar čia išlindau. Vakar dar palėjo. Eina sa. Kas lys iš dviračio? Visas bus molinas. Aš pasidarčiau. Na, pažiūrėkit, kas liko iš mano dviračio. Eina savo kokias tešlės. Galia biški normaliau. Bet čia tai toks gabalas. Ai, nukrito. Čia nubirės viskas. Oh no, ant stabdžio disko. Po vakarykščių lietaus viskas, ten pelkės didžiulės, ten neįmanoma važiuoti, dabar važiuoju pagrindinį keliu, ten bus degalinė, gal ten bus įmanoma nusiplauti dviratį. Tai ką, antras raundas, vėl bandysiu lysti į tą nacionalinį parką. Gal čia biškiuką bus sausiau. Nes, tuo pagrindiniu keliu aš galiu važiuoti iki pats Ispanijos sienas, bet ten tokia autostradė jau tikrai. Ir ten, iš tikrųjų, man reikia imti keltą per nacionalinį parką važiuojant. Gerai, kad pasižiūrėjau, nes grandinę man reikėtų jau nusivalyti. Ir susitepti jau reikėtų, nes dar netepiau nei vieno karto. Skaityk, jau pravažiavau kokius 500 kilų. Reikia užsiimti su ta grandinė, reikia ją tepti dažniau. Iš tikrųjų dabar reikia išsivalyti ir susitepti gerai. Fainai važiuoju kaip Kuršių nerijoje vėl. Kvepia pušim. Kaip gerai. Vasara tokia visiška. Padarysime techninę pertraukėlę šyčio. Nes reikia sutepti grandinę. Dabar šiek tiek pavažiavau, nudžiuvo tą grandinę nuo to vandens. Reikia pabandyti ją dar biškį išvalyti ir sutepti šiek tiek. Aišku, ne taip daroma, bet vis tiek bus geriau negu nieko. Šitoj gražioje vietoje. Pravalysiu bent jau su servetėlėm. Šitą grandinę. O netgi byra ten tokie. Iš dviračio. Na jau čia sausa praktiškai. Visą. Būsiu suvaręs jau. Aišku, po to nusipirksiu aš tą
Skysti grandinės valymo. Turbūt daug kas yra žiūrinčių, kurie net nežino, kodėl čia taip reikia daryti. Tiesiog, kai sutepi grandinę su alyva, tai ta alyva kaupia visokią smėlį, dulkes, purvą ir jisai tampa po to kaip švitrinis popierius, kuris gadina visas žvaigždutės. Ir po to reikia keisti žvaigždutes, kas labai brangiai kainuoja. Čia galima biškį apvalyti. Po kitą kartą reikės su skysčio, tos skystis irgi. Dabar aš valau taip, kaip pavyzdžiui, jeigu plautum kokios sviestuotus indus be indo ploviklių su šaltu vandeniu. Arba iš vis be vandens, tiesiog valytum su skudurėliu, kokį sviestuotą lėkštą. Aš irgi taip padarau. Kažką nuvalau, bet ne iki galo. Tas skystis, grandinės, jisai viską nuvalys, visą seną tepalą. Ir po to tiesiog reikės tai sutepti. Dabar aš tiesiog apvalau. Alyva neišbėgo gerai. Daugiau prilips purvo, tai reikia man tik tai ant tų narelių čia užtept, kad čia bėgtų. Aš čia nebandau vaidinti kažkokį tai išmanančio, kas yra dviračiai ir kaip jūs reikia remontuoti. Aš pats apart grandinės turbūt išvalymo ir padangų pakeitimo nieko nesudaręs dviračiams. Tai iš manęs irgi toks meistras, tai na va, džiaugiasi mano dviratukas. Biškiuką apvalytas, grandinė apvalyta, sutepta. Čia yra visiškai jau Ispanijos siena ir labai jaučiasi, kad tokia architektūra jau andalūziška. Hello. Hi. I see you was going also today in these roads. Oh, you also, yes? Yeah. I have been pushing. Oh, yeah. Bye-bye. Okay. Toks laivukas mus kels, labai nedidelis laivukas, keleivinis laivas. Tai čia dva dviratininkai ir keleiviai keliasi su tuo laivuku per upę į Ispaniją. Kitoj pusėje matosi jau ten toks baltas miestukas, Ispanijos miestas. O ten yra tiltas, kurio mašinos važiuoja ir ten draudžiama važiuoti dviratininkams, tai būtinai reikia keltą jam. Nu vis vien kitaip čia yra toj Ispanijoj. Kažkoks kitoks jausmas, nesuprantu. Nu bet ir tokių kaktusų atsirado visokių iš karto. Tik tai upę kirtus. O, kiek kaktusų daug čia pakelėsi visur. Kažkaip Portugalijai buvo tų kaktusų, bet ne tiek. Tik pažiūrėkit, koks keliukas tiesus. Ir biškiukai yra nuobodu važiuoti tokį keliu, žinokit. Norėtųsi kažko tai vingiuoto. Atrodo, vaizdas nesikeičia jau kelios minutės.
Ką čia per kasą pesėta? Va, tokie alubariai dirba. Tai jie šeštadieniais gal atostogauja visi ar kažkaip. I can find some food Yeah, to eat. but not here. We are closing. Closing, but Yeah. some places. There's a supermarket up here. Kur aš esu? ¿Quiere fruta? Fruta? Fruta, si quiere. Ah. Banana. Banana. Banana, ja. Gracias. Didžiausia problema su mano dviračiu, kad čia nieks netelpa. Va, žiūrėkit. Viskas čia jau nieks nebetelpa. Nebent suspausdintas bandeles ten su traiškit. Tai čia daug maisto tikrai neprisidėsi pas mane. Praktiškai turiu dabar suvalgyti šitą turtilę, tai iš karto reikia suvalgyti išmest. Tai aš čia jaučiu ir varysiu į tą parkelį pavalgyti. Ispanų kiaušinienė su bulvėm, tortilė, salotų su kuo, nežinau čia. Su kažkuom, šitie sūriukai turbūt žinot. Po to bandelė, pomidoras, agurkas, bananai. Dar ten tokių saldumynų prispirkau. Ir kainos man čia... Kainos žymiai švelnesnės negu Portugalijoje. Ir pasirinkimas žymiai geresnis, kažkaip jauni parduotuvė, jau net žinai, ką pirksi, pasižiūri ir viskas aišku. O Portugalijoje tam vaikštai atrodo, net nežinai, ką pirkti tenai. Pažiūrėkit, visur tie šiltnamiai. Aplinkui visur šiltnamiai. Tai kaip sakau, jeigu reikės man susirasti nakvynę, kur nors gamtoje, nes nėra kempingų visai. Šitoje daly visai nėra. Reiks tada jau kažkur slėptis ir kažkur patyliukais reikės slėptis ir statyti palapinę. Bet kad vat nėra kur, visur kur yra žemė, ten yra aptverta ir kažkas tai susodinta. Dar pavažiuosiu, pažiūrėsiu, gal kažkas ir bus. Ar kokią valandą turiu. O man kas Ispanijoje patinka, kad tokios rančos pas juos. Iš karto matosi kaktusai va, šalia, arklys aptvertas. Tokia ranča tokia. Kukli. O, nusibalioja. Šeštadienis. Sudžiaugiasi gero ar ką čia jums? Mes tiesiai važiuojam. Čia viskas, jo centras buvo. Važiuoju tiesiog šalia pagrindinio kelio, nes noriu biškį kažkiek daugiau šiandieną numinti. Dar tik 64 km. Nieko nebus, vėl įimu kambarį, nes pažiūrėkit, per tokių miestų miestelio važiuojam ir kempingų jokių nėra. O kur čia įsikurt, aš neįsivaizduoju, man čia miegot kažkur pas kažkokį ūkininką per tvorą laužtis, nežinau, ar čia yra sprendimas. O šitam miestukė tik tai vienas viešbutis yra Booking.com. Vienas viešbutukas tik tai. Dabar važiuoju pažiūrėti, ar iš vis jisai dirbs dar. Gal net nedirbs, jisai gal ten net nebus jo administratorė, bus išvarius jau. Nes kaip jis baliavoja čia, fiestas pas juos, žiūrėkit. Viskas uždaryta, tik su mašina važinėja. Jie dabar švenčia. Čia dar gatvė uždaryta. Koks festivalis pas juos šiandieną, aš neįsivaizduoju. Gal papulsiu kokį nors festivalį.
Bicicleta. Jo, bicikleta. Big. Ah, Grande. sí. Patio. Patio, jo. Yes. Bicicleta. Ja. Bicicleta. Ja. Pasport. Pasaportą, jo. Sí. Taigi, gavau kambarį šito tokio miestuko centre, nes važiavau, pradėjo vėl temti ir vėl neturėjau kur miegoti. Tai bet aš pastebiu, kad mano problema yra, kad aš važiuoju nesusiplanavęs iki galinės vietos. Tai man kiekvieną rytą reikės atsikelt arba kad iš vakaro šiandieną ir pasiplanuoti, kiek aš noriu nuvažiuoti. Ir tada ir užsibukinti vietą, ar pasižiūrėti, koks kempingas yra ir tenai apsistoti. Nes aš tiesiog galvoju, kad aš jau gal miegosiu ir laukiniam kempingė šiandieną. Bet kažkaip nemačiau aš ten jokių gerų, ten tinkamų vietų, kur sustoti, bent jau vėlys pasižiūrėti. Kažkur ten, kur nors už kokios degalinės, už kokios sienos slėptis tikrai nesinorėjau. Ta prasme, norisi kažkokie tai miškelio ar dar kažkokios žolės normalios vietos. Tai va, gavau kambarį tokį. Mažiukas kambarys, kainavo 65 eurai. Su tokiais paveiksliukais. Vaizdas yra į pagrindinę gatvę, matau. Čia per žaliuzės nesimato, toks mažas balkoniukas. Na ir viskas, ir tualetas čia. O ne? Dabar jau dušas. O dviratis laukia yra vidiniam kiemelį, saugiai stovi, reikėtų pasiimti tiesiog man visus savo daiktus iš tenai, arba bent jau tuos, kurių man reikia. Taigi, brangiai, matote, aš jau guliu lovai, šitą mažom kambariukę, šiek tiek nusikalęs nuo saulės ir nuo minimo šiandieną ir nepavyko man mintis savo užsibrėžto to atstumo apie 90 km, gausi apie 67 ar kiek ten. O šiandien turbūt jau viskas, eisiu jau turbūt ir miegot, taigi iki rytojaus.